stebint internete, kas vyksta pasaulyje ir matant tokius vaizdelius, kaip išprotėję individai šokinėjant kažkieno turto mašinų, ten daužo langus, parduotuvėse vitrinas plėšia, neša. Jų judesiukai panašus į tos beždžioninius tokius, sunku susivaldyti, aišku, komentaruose, kaip kiti parašo, sunku susivaldyti ir nepavadinti juos išprotėjusio beždžionių gauja. Bet kita vertus, yra ir antras lazdos galas ir ne vien tik odos spalva apsprendžia, ar individas beždžionė ar nebeždžionė, didesnėje savo vidaus dalimi. Nes skaitant kai kuriuos komentarus, pastebi, kad ir su balta odos spalva individai neką anksčiau išlipė iš palmės negu tie juoduliai, kurie beždžioniauja dabar, kad ir Amerikai. Taigi ne odos spalva apsprendžia jų įlystų, ar ne. Pažvelkime į save iš šalies ir pabandykim įvertinti, kiek to žmogiškumo pačiuose mumise yra likę. Ir kaip mes tą galėtume prieš pastatyti tam gyvuliškumui, kuris kaip maras plečiasi pasaulyje. Laisvės visiems!